Tai ir sunkus dažytojo darbas. Tu ką čia sunkus? Nieko čia sunkaus nėra. Va, paimti teptuką į tą sieną steplioju. Tik tai, kad svarbu ant grindų nepritaškyti. O jei pritaškot, kas būna? Nu, kas būna, kas brigadininkas baisingai šaukia, rėkia ten, baisiai staugia. Nežinai, kaip paskui reikia su švitriu neįčia valyti viską, nes jeigu medis tai įsigeria. Vienas mačiau žmogus tai paėmė, atsinešė celofaną, kažkokio paėmė įsitėse čia taip ant viso to lauko. Tai bet turbūt savo atsinešė. Arba pavogė žaltys koks nors, nes jim firma tai mums neduoda, savo, kad baisiai brangus. O ar būna, kad užgeriat ir neateinat į darbą? Tai negalima neateiti į darbą. O tai gerti ką galima? Apie gerimą tai nieko nesakė. Taip greičiau diena praeina. Kokie jūsų ateities planai? Nu kokie, nu vat pridonam šitą objektą, iškart naujas laukia. Čia dabar labai greit pradėjo judėti ta visa nekilnojamo turto rinka. Bankas grąžino areštuotą butą, kai tik tai pradėjo vėl paskolą mokėti. Nu, žodžiu, viskas gerin eina. Ar nežadate emigruoti? Aš? Oi, ne, tikrai ne. Čia darbas, vaikai, žmona, visas gyvenimas, šeima. Ne, tikrai ne. Kaip aš galiu paimti viską, mesti ir išvažiuoti? Pone Sauliau. Oi, koks aš tau ponas, baig čia. Pone Sauliau. Pone Sauliau. Pone Sauliau, jūs miegat? Košmarą susapnavot? Ne tas žodis. Kokį košmarą. Reikia nusipirkti ką nors brangaus, kad atsigaučiau truputėlį.